Vasario 24. Ko įstatymas nepajėgė, būdamas silpnas dėl kūno, tai įvykdė Dievas. Jis atsiuntė savo sūnų nuodėmingo kūno, pavidalu kaip auka už nuodėmę ir pasmerkė nuodėmę kūne, kad įstatymo teisumas išsipildytų mumyse, gyvenančiuose ne pagal kūną, bet pagal dvasią. Laiškas Romiečiams 8 skyrius 3-4 eilutė. Koks palengvėjimas ir paguoda yra šiuose užtikrinimuose. Iš tikrųjų tai stebuklingi gyvenimo žodžiai. Jie pažadina mumyse viltį. Jeigu Dievas priims tobulus širdies troškimus vietoje absoliutaus kūno tobulumo, tai iš tikrųjų turime vilties pasiekti jo paliktą pavyzdį – tobulumą. Mes galime elgtis pagal dvasią, tačiau kiek tai susiję su mūsų mirtingais kūnais, jų pagalba mes negalime pakilti tiek, kad galėtume pilnai patenkinti dvasios reikalavimų. Tačiau mūsų protai ir mintys gali išpildyti dvasios reikalavimus, mūsų ketinimai ir norai gali būti tobuli, o to būtent mūsų dangiškasis tėvas ir laukia iš mūsų intencijų ir norų tobulumo. Dėl nuopuolio mūsų fiziniai, protiniai, moraliniai ir religiniai sugebėjimai yra netobuli, ir todėl mes negalime įvykdyti įstatymo, kuris yra tobulo žmogaus sugebėjimų matas. Tačiau Kristaus auka už mus, per tikėjimą užtikrina teisingumo rūbą, kuris uždengia visas mūsų nuodėmes, padarytas dėl silpnumo ir neišmanimo. Tos nuodėmės nėra skaičiuojamos mūsų nenaudai, todėl galime savo nauja širdimi, valia ir protu įvykdyti įstatymo teisingumą tiek, kiek elgiamės ne pagal kūną, bet pagal dvasią. Klausimai: ar šią savaitę tikėjau užbaigtu ir tobulu Kristaus darbu? Kaip, kodėl, kaip mane tai paveikė? Ko įstatymas nepajėgė, būdamas silpnas dėl kūno, tai įvykdė Dievas. Jis atsiuntė savo sūnų nuodėmingo kūno, pavidalu kaip auka už nuodėmę ir pasmerkė nuodėmę kūne, kad įstatymo teisumas išsipildytų mumyse, gyvenančiuose ne pagal kūną, bet pagal dvasią. Laiškas Romiečiams 8 skyrius 3-4 eilutė.